Vis daugiau ir daugiau verslų save pozicionuoja per asmeninį verslo brandą, tai yra per savo vardą ir pavardę ir savo vykdomas paslaugas. Rinkoje pastebima, kad tai yra tikrai populiarus ir labai veiksmingas būdas verslą pozicionuoti per savo asmeninį brandą. Tačiau tikrai ne visi yra pasiruošę šitam žingsniui. Iki asmeninio brando tu vis tiek turi daaugti, turi pereiti tam tikras ir psichologinius niuansus, ir pasiruošti, ir tam tikrus žingsnius turi praeiti ir suvokti, kad tai jau yra kaip tavo kaip asmenybės rodymas rinkoje. Kur kas lengviau yra pozicionuoti save per pavadinimą, per verslo pavadinimą, tarsi pasislepiant po juo. Aišku, jeigu yra didesnė komanda, bet kokiu atveju yra rekomenduojama labiau per verslo pavadinimą pozicionuoti, tačiau atminkim tai, kad bet kokiu atveju, jeigu tai yra individuali veikla, jeigu pagrindinis paslaugos teikėjas esate jūs, turės ateiti diena, kai turėsite priaugti asmeniniam brandui. O galbūt ta diena niekada ir neateis, tai ir nesukti savo galvos. Bet esmė šios žinutės buvo tokia, kad nėra taip lengva, nėra taip paprasta išeiti į asmeninio brando pozicionavimą rinkoje, netgi nusprendus jau viską susirašius, tikrai daugam sudreba kojos ir negali perlipti per tam tikrus savo vidinius niuansus, kad galėtų išeiti į savo asmeninį brandą. Bet priimkite ir tokius etapus, visi esam skirtingi ir kiekvieno kelias yra skirtingas.